Mados misija su Marija Palaikyte. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Su jumis, kaip ir kiekvieną trečiadienį, esu aš, Marija Palaikyte. Ar visi žmonės turi būti stilingi? Turbūt nesuklysime, sutikdami, kad tikrai nebūtinai. Bet ar valdžios atstovai turi domėti savo aprangą ir kiek turi tam skirti dėmesio ir ar pakankamai to dėmesio skiria Lietuvoje? Valdžios atstovai man jau savaime savo orientuojantį į tai, kad tai yra žmonės tam tikrą prasme tautos veidrodis. Jie kuria istoriją tiek savo, tiek mūsų. O to istorijoje visada lieka vietos ir tam, kaip jie atrodė. Tačiau iš tikrųjų pakalbėkime apie tai, ar Lietuvos politikai yra susidraugavę su mada. Ir mano laidos svečias yra politologas, protokolo ir etiketo ekspertas Arminas Lydekas. Sveiki. Sveiki. Tad iš tikrųjų tema yra gan plati ir iš tikrųjų aš labai labai džiaugiuosi, kad pagaliau turiu galimybę su jumis pasikalbėti ir padiskutuoti dėl to, kad jau bene daugiau turbūt negu prieš pusmetį aš pati parašiau tokį straipsnį vienam iš didžiausių Lietuvos internetinių portalų, truputėlį galbūt žerdama kritikos strėlių politikos atstovėms, tuo konkrečiu atveju buvo daugiau kalba apie moteris. Ir kodėl aš dabar prisimenu tą straipsnį, dėl to, kad mane labai nustebino reakcija, kuri buvo. Iš tikrųjų, net ir iš tų pačių nuotraukų galerijoje aptiktų, kaip sakant, politikų moterų, jos nepaprastai jautriai sureagavo į tai, rašė savo socialinių medijų paskyrose, kaip neteisinga tai yra, ir kad iš tikrųjų svarbiau yra darbai, o ne drabužiai. Aš be abejo tikrai manau, kad svarbiau yra šiuo atveju darbai, o ne drabužiai. Bet pakalbėkime ir apie tai visgi, kaip labai svarbu yra politiko išvaizda. Kaip nebūtų keista, tačiau viskas yra svarbu. Aš sutinku ir su jūsų tom jau aptartom moterim, kad darbai, o ne drabužiai yra svarbiau. Sutinku su jumis taip teigiant, kad darbai yra svarbiau. Tačiau viskas yra svarbu. Svarbu ir apranga, svarbu ir žmogaus elgesys, svarbu, ką jisai veikia. Viskas yra svarbu. Jeigu pradėtumėm graduot ar vertint procentais laipsniais, kas kiek svarbiau. Na, be abejo, kad pasiklystumėm, pasimestumėm ir kiekvienas jau savo nuomonę reikštumėm iš savo varpinės vertindami. Tačiau sugrįžus prie jūsų konkretesnio klausimo dėl aprangos. Apranga be abejo yra svarbu kiekvienam žmogui, bet tam žmogui, kuris yra labiau matomas visos visuomenės, o politikai dėja yra tokie, kurie na, pastoviai, yra toks geras pasakymas, visant bačkos, suprantant, kad viešai pasisako, susitikinėja su žmonėm, dalyvauja renginiuose, jie pastoviai yra matomi. Tad be abejo ir jų išvaizda, kaip ir jų elgesys, kaip ir jų darbai, tai ir jų išvaizda yra labai svarbus dalykas. Ačiū iš tikrųjų už tai, kad taip užtikrintai tai pasakėt, nes tai duota iš tikrųjų jau labai tokį stiprų startą mūsų tai visai diskusijai laidos. Visgi ant tos bačkos, kaip teigėte, niekas svarų nevarė. Tų politikų jie pasirinko tokį gyvenimo kelią ir turbūt patys supranta, kad yra matomi. Tad kodėl visgi visų pirma yra tas toks truputėlį atsainumas tai aprangai ir galų gale, jeigu žmogus iš tikrųjų pats neturi žinojimo, tai kodėl tada tiesiog nesikreipiama patarimo? Yra kitų žinovų Lietuvoje ir iš tikrųjų yra ir kompetentingų žmonių. Kaip sakant, ir aš pati noriu padėčiau, jeigu tik tai kas prašytų tos pagalbos. Tai vat kaip yra iš tikrųjų, ar jie net ne, galbūt turiminį tuos, kurie klysta savo aprangą? Na, matomai du aspektai. Vienas, tai tam ir politikai, tam ir drąsiai eina į rinkimus, dalyvauja rinkimuose, nori būti išrinkti, nori įneš savo indėlį į visuomenės valdymą, formavimą visos teisinės sistemos visuomenėje. Vadinasi, jie pakankamai gerai apie save galvoja, kad jie žino, jie supranta, jie padarys, jie įvertins, jie nuspręs. Tai kalbant apie kažkokius darbus konkrečius, na, tarkim, kultūros srity, ekonomikos, finansų, bet taip pat matomai tokia mintis sukasi ir vertinant savo aprangą, savo išvaizdą, kad aš žinau, aš galiu, aš padarysiu, aš teisingai apsirengsiu ir taip toliau. Kitas aspektas.
tikriausiai kiekvienas iš mūsų truputį skirtingai suprantam ir kiek tai yra svarbu, ir kas yra svarbiausia. Koks tūlas vyrukas gali galvot, kad aš žinau, reikiagi kostiumų rengtis ir dar marškiniais rengtis. Na, o giliau pasižiūrėt, ar tie marškiniai balti ar juodi, ar su taškiukais, ar su drambliukais, ar gali, ar negali, ar gerai ir blogai politikui. Na, jau iki tiek jau nesigilina ir nesusimasto, kad tai gali būti svarbu ir gali tuo nepasirinkimu ar neteisingu pasirinkimu atkreipti kitų dėmesį. Tad, manau, tie du aspektai ir įtakoja, kad ne visi, ne visada apsirengia teisingai, ir šiuo atveju norėčiau tą žodį teisingai vartot ne iš mados pozicijos, o iš protokolinės pozicijos. Tai yra protokoliniai reikalavimai, aprangai egzistuoja, svarbus, reikalingi, lygiai taip pačiai, kaip protokoliniai reikalavimai pasisveikinimams, kaip protokoliniai reikalavimai susodinimui prie derybų stalo, kaip protokoliniai reikalavimai renginio organizavimui, kaip pasikeitimui vizitinėm kortelėm ar dovanomis ir taip toliau, taip toliau. Tad yra protokoliniai reikalavimai aprangai. Jie be abejo nesupriešina, nesusipriešina su mada. Tačiau, na, mada yra labiau estetikos dalykas, bet turi būti pritaikyta tam rėmė protokolinio reikalavimo konkrečiam aprangos kodui. Bet žymiai tas iš tikrųjų dar labiau atpalaiduoja tą žmogų nuo tos, kaip sakant, gaišimo laiko ir savo fantazijos, kaip sakant, ribų ieškojimo. Tai jeigu politikas turi vadovautis protokolu, tai atskleiskim šiandien, na koks jis yra, kaip turi atrodyti darbinėje aplinkoje politikas. Protokoliai ir vartojami tie terminai aprangos kodas. Tai vadinasi, kad visos aprangos yra geros, teisingos, protokoliškos, tik tais laiku ir vietoje. Na, tarkim, nuogam būt, tai yra protokoliška. Nes tai yra aprangos kodas, nuogas, tarkim, pirtyje žmonės nuogi ir aprangos kodas nuogiems būt. Ar su sportiniu kostiumu būt, tai yra protokolinė apranga. Varžybose sportuojant, aprangos kodas, sportinis kostiumas. Tad aprangos kodas apibrėžia esmę, kaip rėmą nubrėžia, o tam rėmė jau žmogus laisvas pats kurti, prisitaikyti, atkreipti dėmesį į tendencijas, į madą, į stilių ir taip toliau, ir taip toliau. Aprangos kodų iš tiesų yra pakankamai daug, ir praktiškai kiekvienas laikmetis, kiekviena karta aktyviai pradėjusi gyvent, atėjusi į sociumą, į visuomenę, sukuria, įneša kažkius naujus aprangos kodus. Na, bet taip atsirėmus į tuos klasikinius, pradant nuo iškilmingiausios, kaip cravat blanche, cravat noir, tenue de vie, tenue de soirée. Na, pavadinimai, kaip girdit, originaliai jie yra prancūzų kilmės, bet ne todėl, kad tai yra tam tikra duoklė prancūzų kalbai, kad, na, gražiausia kalba ar šauniausia kalba, ar kaip kitaip mes be pasakytumėm, visos kalbos yra šaunios, o šauniausia, aišku, visada yra mūsų gimtoji kalba, tai man lietuvių kalba yra pati šauniausia. Tiesiog prancūzai pirmieji pradėjo sistemintą aprangą, sukurdami tuos aprangos kodus ir duodami tam tikrą simbolinį pavadinimą. Tad aš net linkęs, kad neverstumėm tų pavadinimų į lietuvių kalbą. Kalbininkai tikriausiai supyks dabar ant Armino išgirdę mano šį pareiškimą. Kalbininkai supyks, o daugelis klausytojų jau turbūt pamiršo tuos pavadinimus, tai vat iškyla turbūt tokios dvi problemos. Nes, mato, tas pavadinimas išverstas, o kai kada ir išverčia, tarkim, anglai, rusai, kur, na, didelių tautų kalbos, tai kad tipo jų kalbam būtų pavadinimas, kartais net ir lietuviai išverčia. Na, kokie aš čia paminėjau, cravat noir. Išvertus iš prancūzų kalbos, ką reiškia? Cravat, kaklaraištis, noir, juodas. Juodas kaklaraištis. Na ir iliustracija. Ne per seniausiai vienas gražus renginys įvyksta Vilniuje, Naručio viešbutyje, pristatoma nauja kolekcija, gražus prieš tai buvo paruošti kvietimai į tą renginį, aprangos kodas, nurodyt aprangos kodas, juodas kaklaraištis. Ir ką aš nuėjęs matau, kad realiai apie pusę visų vyrų, kuo atėjus į tą renginį, užsirišė juodus kaklaraiščius. Nors
Kaip žinia, šis aprangos kodas jokio ryšio su pačiu juodu klarakščiu neturi. Tai yra tik tai pavadinimas, nedaugiau, tai yra tik tai pavadinimas, umbulumbu, kukamuka ir taip toliau. Tad jeigu būtų parašyta originalo kalba, juodas kaklarakštis, manau, kravati nuak, originalo kalbai būtų parašyta, manau, priverstų daugelį atsiverst, perskaityt, ką toks aprangos kodas reiškia ir suprastų, kad tai yra vyrai turi su smokingais būt, moterys su vakarinėmis suknelėmis pagal šį aprangos kodą. Ir kad tai yra tik pavadinimas tas kravat nuar, lietuviškai juodas kaklarakštis. Taigi, nuo toliau pradėjau atsakinėti jūsų labai šaunų gerą klausimą, pristatydamas pačius aprangos kodus kaip tokius, o be abejo yra ir aprangos kodas, darbinė dalykinė apranga, tai yra kalbant apie valdininką, politiką, biurokratą, direktorių ir taip toliau, kaip jis turi apsirengti eidamas kasdien į darbą. Tai tarkim ir tas politikas kasdien eidamas į darbą, kaip jis turi rengtis. Yra reikalavimai pagal šį aprangos kodą, darbinė dalykinė apranga turiu omenyje, tiek vyrams, tiek moterims. Tad iš tikrųjų, vat ir suskirstykim truputėlį. Aš visada, kai yra tik tai viešoji terpė, žodžiu, kažkokius tai nuotraukų galerijos atspindinčios valdžios atstovų susirinkimus ir posėdžius ir taip toliau, arba galbūt ir žinių formate randame tuos vaizdus. Ką aš pastebiu? Iš tikrųjų, kad žmonės apskritai kartais, ypatingai turbūt moteris šio konkrečio atveju, vyrai būtent jiems paprasčiau, jie pasirinka tiesiog kostiumą ir ten yra atskiros kitos problemos, dažniausiai su dydžiais. Bet, nes aš kaip sakau, kad vyrai Lietuvoje ir valdžios atstovų tarpė kažkaip tai mėgsta tuos ant išaugimo kostiumus. Tai, žodžiu, nežinau, kokia ten ta viltis yra dar užaugti, bet jie būna paprastai kažkokie tai didoki. O moterų atveju, tai kas mane labiausiai stebina, tai kad tikrai yra ne viena dama, kuri nesibodė pasirinkti ir džinsinės suknelės tipo derinio kažkokio tai, arba nu, tiesiog kažkokio supermasyvaus šaliko gobtuvą vos ne menančio aksesuarų. Nu, žodžiu, tokių kažkokių tai labai laisvalaikio, sakyčiau, atpranga atspindinčių elementų. Tad atskirai, va, šiandien tiesiog paprastai paaiškinkim, kaip turėtų atrodyti politikas vyras ir kaip turėtų atrodyti politikė moteris. Man labai patiko jūsų tas pasakymas ant išaugimo, bet reikėtų, gerbiama Marija, suprast, kad iš tiesų kostiumai vyriški turi tendenciją trauktis bėgant laiku, jo ypatingai keli pirmieji metai po vedybų, tai visi kostiumai kažkaip ir susitraukia ir jau pradedi nebetilpti tą kostiumą. Na, bet jeigu neišdikauto rimtai atsakinėti gerą šį jūsų klausimą, taip, be abejo, kad reikia tinkamai pasirinkti ir dydžius, tai ne protokolinė norma, o tiesiog na, kiekvienas žmogus matomai turi suprast, kad turi pagal savo dydį bet kurį drabužį pasirinkti. Ne visai sutikčiau su jumis dėl vyrų moterų, nes vyram yra nepalyginamai sudėtingiau, protokolinių normų vyro apranga yra nepalyginamai daugiau, jos yra griežtesnės, konkretesnės. Ir praktiškai, jeigu jau sistemiškai vyras laikosi protokolinių reikalavimų darbiniai dalykiniai aprangai, tai nelabai ką jau dizaineris net gali padėti įsiterpti, nes grubiai kalbant jau iki sagutės, iki centimetro, milimetro viskas apibriešta protokolinėmis normomis. Moterims tuo atveju yra kur kas paprasčiau. Yra vos keletą protokolinių reikalavimų aprangai, jie yra pakankamai tokie bendri, ne tokie griežti ir konkretūs, tad taip apibendrintai galėčiau pasakyti, kaip moteris beapsirengtų yra gerai jūsų iš protokolo labai pusės. Ir džentelmeniškai, man atrodo, jau čia nuolaidžiaujate tom damom. Aš tik tai trumpai savo klausytojams priminsiu, kad čia mes kalbamės apie politikų aprangą, apie Lietuvos politikus, apie tai, ar jie pakankamai skiria dėmesio savo išvaizdai. Ir mano laidos svečias yra be abejo politologas ir apskritai etiketo ir protokolo ekspertas Arminas Lydeka. Tad iš tikrųjų, kaip
visgi, taip paprastai, kaip turi atrodyti politikas vyras ir visgi ir kaip ta moteris su jaustom visom nuolaidom lyginant su vyru? Gal iš ties teisinga būtų mūsų klausytojams ir pristatyti kelis tokius bendriausius tos protokolinius reikalavimus šiam aprangos kodui, kur jau privalu politikui, tarkim, jeigu jau susikonkretinam ir kalbam apie politiką, privalu laikytis. Darbinė dalykinė apranga, aprangos kodas vyrams. Kostiumas. Vadinasi, kostiumas. Jie yra skirstomi į šviesius ir tamsius. Šviesūs kostiumai galimi ir protokoliški, tačiau nereikėtų vyrams užmiršt, kad tik tais vasarą, tik tais šiltuoju metų laikotarpiu, save gerbintis vyras, žiemos laikotarpiu, šaltuoju metų laikotarpiu neapsirengs šviesių kostiumų. Šviesūs kostiumai tik tai vasarai. Na ir negana to, jeigu net ir vasara yra vakarinis renginys, iškilmingas renginys, prabangus renginys, jau tik tai tamsus kostiumas. Tad tam pačiam politikui mūsų apdainuotam šioje laidoje, jeigu reikia vasarą, vakare eiti į opero, į premjerą, koks vakarinis priėmimas pas ambasadorių ir taip toliau, jis turi suspėt po darbo užlėkti į namus ir savo šviesų kostiumą pasikeisti tamsų ir tuomet jau būt su tamsiu kostiumu. Toliau kostiumas. Prie kostiumo marškiniai, vadinasi marškiniai. Ne golfas, ne trikotažiniai marškinėliai, ne kokia nors šilkinė palaidinė, ar dar kiti kokie nors labai gražūs, stilingi, galbūt net madingi drabužiai. Ne, marškiniai, vyras su marškiniais. Jie gali būti įvairių spalvų. Be abejo, patys protokoliškiausi yra balti, o ką tai reiškia protokoliškiausi? Jie tinka bet kur, bet kada, bet kam. Nėra situacijos, nėra vyro pareigų ar renginio, kada balti marškiniai būtų negalimi. Tipo, tokio atveju negalima su baltais marškiniais. Nėra tokios situacijos. Užtat jie laikomi pačiais protokoliškiausiais. Visur visada tinkami. Tačiau protokolinis reikalavimas skamba kiek kitaip. Vyro marškiniai šiam aprangos kode privalo būti šviesesni už švarką. Vyro marškiniai šviesesni už švarką. Vadinasi, jie gali būti ir melsvi, pilkšvi, žalsvi. Gali mados žinovai, ekspertai patart, kad tau žmogau prie tavo akių, prie tavo ten veido spalvos labiau tiktų tokio ar kitokio atspalio. Ir visa tai gerai. Tačiau neužmirštant protokolinės normos reikalavimo, kad vyro marškiniai šviesesni už švarką. Rengiam toliau. Kaklaraištis. Na, apie kaklaraištį gal net nekalbėsiu šiuo kartu, nes reikėtų atskiros laidos su trukme bent 32 valandų, kad ta laida truktų apie kaklaraištį. Aš su malonumu, žinokit, ryščiausi tokiai diskusijai. Maratonai tiesiog. Tiesiog maratonai, pokalbio maratonai. Bet visgi, kaklaraištis gali būti įvarlyti? Šiaip tai protokolinis reikalavimas, kad kaklaraištis varlytės yra prie frako, prie smokingo, tačiau vertinant vėlgi, kaip minėjau, kad kiekviena karta keičia aprangos kodų su savo indėliu, taip kad šiandien reikia pripažinti varlytės labai aktyviai vyrų pamėgtos ir prie kostiumų, rišasi vyrai tas varlytės, nors senas klasikinis protokolinis reikalavimas prie kostiumo kaklaraištis. Lygiai tas pats, kaip kalbam apie varlytę, gali ir nebūti kaklaraiščio. Jeigu nėra išskirtinai svarbus renginys, nėra tavo kažkokios labai aukštos pareigos, tiesiog eilinis kabinetinis darbas, vyras gali neryšėti kaklaraiščio. Bet jei ryšė kaklaraištį, tai bent į vieną dalyką, neįsiplėsiu, kaip ir minėjau apie kaklaraiščius kalbėdamas, bet bent į vieną dalyką atkreipsiu dėmesį, tai ilgis kaklaraiščių. Nepriklausomai nuo vyro ūgio, nepriklausomai nuo autoriteto, čia vyrai taip guodžiasi pilvus nešiodami, kad čia tiesiog ne pilvas, o autoritetas. Taigi nepriklausomai nuo to autoriteto, nuo pilvuko dydžio, nuo figūros ūgio ir kitų visų elementų, kaklaraištis dengia diržo sagtį. Kaklaraištis iki diržo sagties apačios. Niekaip netrumpesnis, niekaip neilgesnis. Tai yra griežta protokolinė norma. Ir
kaip vyras besiskūstų, kad na, man ten dvimetriniam ten aš tokių kaklaraiščių nesu, negaliu rasti nusipirkt, ką padarysi žmogau, gal du teks į vieną susiūt, gal specialiai pasiuvėję siūsiesi, kaip kelnes siūsiesi, kad tau jų labai ilgų reikia ir negali tokių gaut nusipirkt, taip ir tą kaklaraištį siūsiesi, nes tau jo ilgesnio reikės. O kaip vertinate tada vat, dabartinį Amerikos vadovą ir jo super išreikštus kaklaraiščius, kurie tiesiog tikrai kartais mano akimis atrodo per ilgi ir šiaip per nelyg akcentuoti. Lyg ir pabrėžintis kažkokią tai jau asmeninę vyro didybę, nežinau, ką jis tai nori komunikuoti tais kaklaraiščiais raudonais tokiais. Kaip jūs vertinat? Daug klausimų vienam šitam klausimui. Net nežinau, nuo kurio pradėta atsakinėti, gerbiama Marija. Tiesiog teigiamai ar neigiamai. Nes pirmas dalykas, tai Amerika. Mes labai visi gerbiam tą valstybę, sukūrusi tokią galingą ekonomiką, demokratinę visuomenę sukūrusi ir daug kitų komplimentų galėčiau tai valstybei pasakyti. Tačiau, kalbant apie protokolą, etiketą, etiką, estetiką, matomai ne ta valstybė, kuri diktuotų pasauliui madas ir kurie visada visi politikai ar kiti visuomenės atstovai tinkamai laikytųsi protokolinių normų, kalbant taip pačiai ir apie aprangą. Antras dalykas dėl spalvų. Šiaip kaklaraištis yra tas drabužis vyro aprangoje, kur gali vyras šiek tiek pažaist, paišdykaut, kažko tai originalesnis būt. Nes visa kita spalvos kostiumų, marškinių, tuo labiau ten kojinių, batų ir taip toliau, jau yra labai griežti rėmai. Spalviniai taip pat. Kaklaraiščiai ir raudoni, ir ryškiai mėlyni, oranžiniai, ir su taškiukais, ir su kvadračiukais, su linijukim, visi jie protokoliškai geri. Bet tuomet, kai yra iš protokolo pusės ta laisvė, tai pavadinkim, tai tuomet jau įsijungia estetika. Na, kuo čia dėtas protokolas, tai jau yra estetika. Be. O su estetika tuomet jau reikia, na, turėti tą ryšį, kad suprast, kad čia taip gražu, o šitoj vietoj gal tos spalvos nederės tarpusavį ir nebus gerai. Tad gerai, kad raudonas kaklaraištis. Kaklaraištį vyras pasirenka tokiu principu, kad jis būtų ryškus, išskirtinis, matomas. Tad, tarkim, vyras apsirengęs tamsiai mėlynas kostiumas, melsvi marškiniai ir pritaikė, užsirišo kokį mėlyną kaklaraištį. Kvailai pasirinko kaklaraištį. Ja jau ir kostiumas mėlynas, ir marškiniai melsvi, tai kaklaraištis jau geltonai žalės, oranžiškai salotinis. Matomas, ir ryškus matomas. Dar jūs pastebėjote iš tikrųjų tokį svarbų momentą kojinės vyrui. Aš iš tikrųjų labai dažnai kalbu apie tai, jau čia tokia skrajojanti mano frazė, apie tai, kad didžiausia klaida vyrui tai yra blauzda išdavikė. Tai aš taip vadinu tą efektą, kai kojinės yra per trumpos. Tai iš tikrųjų, kokios turi būti kojinės, kokio ilgio ir kokios geriausios spalvos. Labai trumpai. Protokoliškiausia spalva juoda, tai reiškia, kad visur visada tinkama. Nėra situacijos, kada juodos kojinės netiktų. Tačiau protokolinė norma, kojinės tamsesnės už kelnes. Jos gali būti įvairiausių spalvų, bet kojinės tamsesnės už kelnes. Ir rudos, ir mėlynos, ir žalios kojinės gali būti tamsesnės už kelnes. Ir kita klausimo dalis susijusi su ilgiu. Išties, knygose taip ir rašoma, kaip patarimas vyrams, kam vyrui demonstruot mažiausiai erotinę savo kūno vietas. Na, kažkokia apžėlusia, plaukuota koja. Ir teisingai, negali matytis nuogos kojos, kaip vyras beatsisėstų užsimetęs koją ant kojos, ar kitaip, negali nuogos kojos matytis. Jos pakankamai ilgos turi būti. Protokoliškiausios kojinės iki kelių, bet nebūtinai jos tokios turi būti. Tiesiog čia yra vyriškas pragmatizmas. Iš ryto kojinėm apsiaviau, guma užėjo virš raumens ir tos kojinės nesukrito, nesusmuko. Visą dieną galiu galvoti apie kitus dalykus, apie svarstomus įstatymo projektus, apie biudžetą ir finansus ir taip toliau, o ne apie savo kojinės. Tad jos gali būti ir trumpesnės, nebūtinai iki kelių, bet
nesusmukusios, kad nesimatytų nuogos kojos. Ačiū iš tikrųjų už tas įžvalgas, mūsų laida tik tai įpusėjo. Mes šiandien kalbamės, iš tikrųjų susitikom pakalbėti apie politikų aprangą, bet visos šitos paslaptys ir taisyklės, kurias išdavėte, iš tikrųjų sėkmingam, vyriškam įvaizdžiui, aš tikrai turbūt galėčiau drąsiai pasakyti, kad būtų nuostabu, jeigu apskritai visi vyrai besirengiantys oficialioje aplinkoje, ta prasme darbinėje, turintys tokias kasdieninės situacijas, turėtų pasiklausyti šitų patarimų. Ir šiandien mes kalbamės su mano laidos svečiu, tai yra politologo, etiketo ir protokolo ekspertų Arminu Lydeka. Ir mūsų laida tik taip pusėja. Labai kviečiu likti su mumis. Grįšime po trumpos pertraukėlės. Mados misija su Marija palaikyti. Grįžtame į žinių radijo eterį, su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį su aš, Marija Palaikytė, ir mano laida Mados misija. Šiandien kalbamės iš tikrųjų apie politikų aprangą, apie tai, ar Lietuvos politikai skiria pakankamai dėmesio savo aprangą ir kaip jie atrodo užsienio politikų kontekste. Iš tikrųjų, mano laidos svečias šiandien yra nepaprastai aistringai ir užtikrintai šią temą diskutuojantis politologas, protokolo ir etiketo ekspertas Arminas Lydeka, ir mes iš tikrųjų aptarėme be galo daug jau vyriškos aprangos sėkmės. Mingos vyriškos aprangos detalių ir bruožų, kurios tikrai tas taisyklės galėtų pritaikyti savo kasdienybėje ir šiaip kiekvienas vyras, bet visai nebūtinai politikas. Tad mes vyrus jau kaip ir aptarėme, o kaipgi visgi yra su moterimis? Valdžios, o su moterimis gerai. Valdžios atstovėmis, ar jos tikrai taip puikiai atrodo ir kaip turėtų atrodyti pagal protokolą? Taip, yra ir moterim protokoliniai reikalavimai šiam aprangos kodui, darbinė dalykinė apranga, jų mažiau ir jie tokie aptakesni. Na, bet vis dėlto keletą reikėtų paminėti kaip konkrečių kostiumėlis. Tai yra moteriai kostiumėlis. Tačiau šalia kostiumėlio šiame aprangos kode galima sijoną su palaidinė, arba kelnė su palaidinė, arba suknelė su švarku. Girdėt jau moterims platus pasirinkimas, kaip apsirengti. Džiugu. Klasika, aišku, kostiumėlis. Jei moteris gali pasirinkti tiek kelnes, tiek sijoną. Visiškai tas pats protokolinis statusas. Priklauso nuo stiliaus, mados, noro, nuotaikos, oro sąlygų. Jei moteris pasirinko sijoną, jis yra reglamentuojamas savo ilgiu. Kaip liūdnai beskambėtų, na, manau, kad daugumai vyrų liūdnai nuskambės, tai ką pasakysiu, sijonas negali būti trumpesnis negu 10 cm virš kelių. Sijonas netrumpesnis negu 10 cm virš kelių. Jeigu yra skeltukai įkirpties sijone, tai tas pats ne aukščiau, ne giliau, kaip 10 cm virš kelių. Na, ta prasme, sijonas netoli žemės, o skeltukas iki pat juosmens. Dar to siauro sijono, nors gal kam ir gražu, bet dėja neprotokoliška. Dėl kelnių, jei moteris pasirinko avėti kelnes, būti su kelnėmis apsirengusi, tai jos taip pat reglamentuojamos ilgiu. Kelnės iki žemės. Vadinasi, taip labai dabar lietuviškai ištarsiu, šortai ar bridžai. Na, o šiaip trumpės, kaip lietuviškas terminas, šiam aprangos kode negalimi. Gražios šaunios tokios kelnės, gražūs tokie kostiumėliai su trumpom kelnėm, bet jie jau sudėti bus kitoje lentynoje. Tai yra jau ten laisvalaikiui, ten kinoteatrui, parkui ir taip toliau, tai bet ne darbo kabinetui. Irgi ne. O aš esu nekartą mačiusi, kaip sakant, tokį tikrai mano akį irgi absoliučiai laisvalaikio aprangos atributą. Deja taip. Kelnės, klasikinės tai kelnės, jos ilgos iki žemės. Be abejo, moterim vėl paprasčiau negu vyrams, kalbant apie ilgį, vyrui iki centimetrų tas kelnių ilgis reglamentuojamas. Moterim maždaug madingiau sukritusios plačios kelnės ant batelių, protokoliška gerai. Iš protokolo pusės vertinant, kelnės tokios, na, tik iki kauliukų atidengiant pakankamai daug kojos moters, protokoliškai viskas gerai. Bet suprantam, kad jos, na, kur kas žemiau kelių, jos kaip ilgos jų kelnės, kad taip bendrai pasakytumėm ilgos kelnės. Tai dėl sijonų kelnių. Dar rengiant moterį šiam aprangos kode reikėtų atkreipdėmės į palaidinės. Jei moteris
tik su palaidinė. Jei su švarku, tai su švarku viskas aišku suprantama. Tačiau jei tik su palaidinė. Negali būti nuogi pečiai. Turiu omeny viršutinę pečių dalį. Taip. Tai yra jei palaidinė su petnešėlėmis tik tais. Nu, ar visai be petnešėlių. O kaip su iškirpte? Kokio gilumo gali būti iškirpti? Centimetrais iškirpte nereglamentuojama, tačiau kaip protokolinė norma, tokia moterim aptakesnė, bendresnė, kaip ir dauguma, jinai egzistuoja yra. Moteris be dekolte, be gilių iškirpčių, įkirpčių. Palaidinės be gilių iškirpčių, įkirpčių. Tai tas gilumas jau, aišku, toks, kaip kas supranta. Bet, na, tiesiog protokoliškai vertinant, suprantam, kad ne per daug gilu, ne per daug atverinti krūtinę. Aš iš tikrųjų, grįžtant vėlgi prie tų prisiminimų apie tą mano kritinį straipsnį, tai iš tikrųjų politikės moterys, jos suskubo ginti save, teikdamos, kad na, jos gi negali kiekvieną dieną būti suvaržytos tų kostiumėlių, nes tariamai jie labai varžo, ir žodžiu, ir kad pasaulio maždaug praktika, kad žmonės yra žymiai laisvesni jau, ir kad tų užsienio valstybių politikai yra irgi žymiai laisvesni savo aprangai. Tai kaip iš tikrųjų lietuviai valdžios atstovai atrodo užsienio politikų tam kontekste aplink. Tam gynybiniam tekste, kurį jūs atkartojot, yra dalelė ir tiesos, kad laisvėja, aprangos kodai laisvėja, liberalėja, kitimas eina ta kryptim, liberalėja ir bėgant laikui kažkokia detalė, kažkoks reikalavimas, užmirštamas, nuneigiamas ir galbūt mūsų anūkai tokių griežtų tų normų ir nesilaikys, tačiau šiandien jos dėja egzistuoja ir norime, to nenorim, politikai, tie matomi žmonės, reprezentuojantys valstybę, tuo labiau užsienyje, jie privalo laikytis aprangos kodų. Ačiū Jums iš tikrųjų už šitą nuomonę, nes tai yra tikrai nepaprastai svarbu. Yra ta prasme, kad iš Jūsų kaip eksperto lūpų tai išeitų garsiai ir tikiuosi, kad ne vienas tas valdžios atstovas, o ir šiaip žmonės mūsų šiandien klausosi ir girdi. Dar vienas turbūt mano klausimas toksai, kad aš kažkaip taip pati vat, vis susimastau. Vat, politikas visgi yra tas valdžios atstovas, tautos veidrodis. Ar jisai turi visada ir už darbo ribų reprezentatyviai atrodyti? Nes kartais susidaro toks įspūdis, kad ir tie politikai ant savo lygį ir jau, tarkim, daugiau mažiau gero kostiumo, staiga užsivelka visiškai ne tokį, nu, vadinkim, neapgalvotą paltą ir išeina pro duris ir atrodo, kad lyg ir palieka tą savo misiją už tų durų, o jau gatvėje jau jie yra tiesiog kaip visi. Tai ar Jūs sutiktumėt su tuo? Ir tada papildau klausimą dar dėl politikų ir valdžios atstovų antrųjų pusių. Aš apskritai gyvenime visada kovoju už tai, kad poros atrodytų darniai ne tik viduje, bet ir išorėje. Ir man atrodo, kad tikrai siekimybė yra tų žmonių darnos visapusiškos. Tai ar politikai vadovaujasi šiuo principu ir kur matotės spragas? Atsakant į pirmąjį klausimą dėl politikų gatvėje, politikas visur visada yra politikas. Ir lauko drabužiams taip pat yra protokoliniai reikalavimai. Jų nėra daug, jie nėra labai ten pikti griežti tie reikalavimai, bet jie taip pat yra, tarkim, ant švarko, darbiniai dalykiniai aprangoj, negalim rengti striukės. Tai yra trumpa striukė ir skvernai švarko matosi plevesuojat šiauriam lietuviškam vėjyje. Taip, jūs visiškai poetiškai nupiešėt tą vaizdą. Be abejo, kad visur reikia laikytis aprangos kodo. Ir kaip tik drįšiau teikti, mes politikai, o čia mes paprasti žmonės šiam teiginiui nesutinkant su jo, politikai yra paprasti žmonės ir kaip visi paprasti žmonės, jie turi laikytis protokolinių reikalavimų, o jie, kadangi yra labiau matomi ir labiau reprezentuoja valstybę, tai na, labiau laikytis. Ir ten, kur reikia jam būti su sportiniu kostiumu, jis turi būti su sportiniu kostiumu, kur reikia būti su smokingu, jis turi būti su smokingu, gatvėje jis turi būti su lauko drabužiais pagal protokolinius reikalavimus ir taip toliau ir taip toliau. Na, bet sugrįžus dėl to antrųjų pusių, nes iš tiesų labai toks subtilus ir sudėtingas klausimas. Jeigu mes galim reikalauti iš politikų, kad jie griežtai laikytųsi protokolinio aprangos reikalavimų, na tai jei ta antroji pusė yra poetė, jei jinai yra dizainerė ar kita moteris, kurios profesija yra, na, tokia mažiau protokoliškai suvaržyta negu politikų, ji gali norėti visur atrodyti taip, kaip jai priimtina. Ir tam tikras tas konfliktas
turiu omeny tas protokolinis konfliktas, gali būt, ar čia jinai tam renginį atvyko kaip politiko žmona, ar jie atvyko kaip dailininkė. Taip, taip, jinai yra premjero žmona, bet ji šiaipgi dailininkė yra. Mhm. Tai va, atribot reikia ir sugebėt atskirt tuos, čia kaip ir su seksualiniu priekabiavimu, labai šiom dienom aktuali populiari tema, sugebėt atribot profesinius pasiekimus nuo kažkokių asmenybės problemų. Tai ir čia reikia sugebėt atribot, ar tu čia politiko žmona, ar tu čia pati kaip tokia esi? Matomai atvyko kaip politiko žmona. Jei kaip politiko žmona, taip pat turi pakankamai griežtai pildyti protokolinius reikalavimus. Tai ačiū iš tikrųjų jums be galo už šitą mūsų pokalbį. Tikrai jaučiu, kad liko dar daug neatsakytų klausimų ir nebejoju, kad mes galėsime šitą temą kada nors pratesti ateityje mūsų kituose susitikimuose. Šiandien mes kalbėjome apie politikų aprangą, apie tai, ar tai yra svarbu, kokią reikšmę tai turi jų iš tikrųjų įvaizdžiui Lietuvoje ir pasaulyje. Mano laidoje svečiavosi politologas, etiketo ir protokolo ekspertas Arminas Lydeka, labai ačiū, kad atvykote. Ačiū Jums. Ir aš iš tikrųjų tikrai palinkėsiu neatskirti savo darbų, žinių ir asmeninių galimybių nuo to, kaip Jūs atrodote. Turi būti iš tikrųjų darna tarp išorės vidaus ir darbų. Ir labai labai linkiu tos darnos ir tarp Jūsų darbo erdvės, ir tarp Jūsų laisvalaikio, ir tarp Jūsų paties, ir Jūsų antrųjų pusių. Tad su Jumis, kaip ir kiekvieną trečiadienį, buvau aš, Marija Palaikytė. Labai lauksiu Jūsų ir kitą kartą. Būtinai mūsų laidos įrašą pasižiūrėkite žiniuradijas.lt internetinėje svetainėje. Mes šiandien su gerbiamu mano svečiu tikrai pasipošėm, netgi sakyčiau, susiderinome. Tad su Jumis, kaip visada, aš, Marija, iki kito karto. Ačiū. Jūs klausotės žinių radio.